Labas vakaras, sveikatos DNR žiūrovai. Šiandien kalbame apie vaikiškas ligas, kurios iš tiesų visai nėra vaikiškos. Ir mūsų studijos viešnė yra Nacionalinio visuomenės sveikatos centro užkrečiamųjų ligų valdymo skyriaus vyriausioji specialistė Daiva Razmuvienė. Labas vakaras. Sveiki. Pirmiausia, noriu jūsų paklausti apie kokliušo protrūkį, kurį mes čia dabar matėme Lietuvoje. Ar iš tikrųjų kokliušo mes matome žymiai daugiau užsikrėtimų, nei kad būdavo anksčiau? Taip, tikrai šiais metais registruojama jau daugiau negu 355 atvejai iki rugpjūčio mėnesio. Bet žinant, kad kokliušas labai mėgsta tokį šaltąjį metų periodą, rudens, žiemos, pavasario laikotarpio, tai suprantame, kad tai ne paskutiniai skaičiai. Ir kodėl tokią situaciją turime? Todėl, kad kokliušas apskritai kaip infekcija, jinai mėgsta tokius tam tikrus pakelimus, sezoninius, sakykime, galbūt laiko prasme. Kas 3, 5, kas 7 metai jis vis duoda suprasti, kad ta infekcija aš esu. Bet vėlgi tai turėjo aišku ir įtakos skiepimo apimtis. Nes skiepimo apimtis jau visą dešimtmetį nuo visų infekcijų, kuriomis yra skiepimi vaikai, skiepimo apimtis mažėja. Ir jeigu tas mažėjimas, sakykime, nuo kokių 95% kiekvienais metais jisai sumažėja nors po 1%, bet tame procente viename yra 2000 vaikų vienoje amžiaus grupėje. Ir vaikai nuo kokliušo skiepimi iki 2 metų, 4 dozėmis, 6-7 metų ir 15-16 metų. Tai jeigu kiekvienoje grupėje po 2000 atsiranda neskiepytų vaikų ir tai yra dešimtmetis, tai supraskime, kad tų vaikų visuomenėje yra iš tikrųjų nemaža dalis, kurie yra imlus bet kokiai infekcijai, bet kokiai, ne tik tai kokliušai. O kai mes kalbame apie kokliušo atvejus, va dabar sakėte, iki rugpjūčio yra 355, o prieš tai būdavo mažiau, ar ne, tų užsikrėtimų, ar taip, gerokai mažiau, ar panašiai? Taip, gerokai mažiau būdavo kiekvienais metais, aišku, pandemija, tai jinai truputį iškreipė tą visą statistiką, visų užkrečiamų ligų, bet iki pandeminio laikotarpyje yra buvę ir 2012, ir vėlesniais metais, ir po 250, ir iki 200, bet vidutiniškai, jeigu mes paimsime metus, iki pandeminios, tai panašiai apie 60 atvejų, 50 atvejų kasmet. Oho. Ir Lietuvoje 2012 ir 2015 registruoti vaikų mirties atvejų nuo kokliušo. Atrodytų, tai yra infekcija, kurią visi puikiai pažįsta, nuo kurios galima pasiskiepyti ir jos išvengti. Ir baigėsi taip tragiškai, net ir Lietuvoje, kur atrodo medicina yra pažengusi. Tai kuo kokliušas yra baisus tie vaikams? Na, kodėl jis toks pavojingas ir mirtinas? Taip, kokliušo bakterija, jinai yra pavojinga, labiausiai pavojinga, tai yra naujagimiams, kūdikiams, o kūdikis yra iki metų vaikas. Ir vėlgi statistika tą patį įrodo, kad sergamumas būtent vaikų iki 3 metų, iki 5 metų yra pats didžiausias. Ir dabar pagal mūsų vatos turimus skaičius, 355 atvejai per šiuos metus iki rugpjūčio mėnesio, 2/3 serga vaikų. Iš tų 2/3 vaikų vis dėlto didžioji dalis, tai kaip ir minėjau, yra vaikų iki 5 metų. Apie 80% sudaro iš tų 2/3. Bet likusi dalis apie 100 žmonių, tai yra suaugę asmenys. Tai vadinasi, gali susirgti ir... Tai jau gali susirgti ir suaugę, nes infekcija, jinai už, nes infekcija, bet reiškia užkrečiamos lygos sukėlėjas, jis jau nebegali, jis neberušiuojamas, kad jisai ten užkrės vaiką ar užkrės suaugusį. Jisai tiesiog ieško jam patogios terpės, nepriklausomai nuo amžiaus. O kokia terpė, tai yra gleivinė. Kai, sakykime, kokliušo bakterija, jinai pirmiausia patenka per kvėpavimo takus, ten kolonizuoja, išskiria toksiną ir sukelia uždegimą, reiškia, kvėpavimo takuose. Tokių infekcijų oro lašeliniu keliu plintančių yra daug. Ne vien tik tai kokliušas. Tai vėlgi tas sergamumas, kad, sakykime, vien vaikų lygos, jau dabar mes senokai nebevardiname. O galima sakyti, kad kokliušas gali būti pavojingas ne tik vaikams, naujagimiams, bet ir vyresniems žmonėms. Na tai vis tiek, jeigu tai yra kvepavimo takų liga, turbūt gali ir komplikuotis, ir požymiai, turbūt, na, kosulio epizodai gali būti pavojingi, ar ne? Taip, kokliušas atrodo, kad tokie, jinai, nu, kokliušas čia pakosėsiu, praeis ir viskas. Jisai yra tuom dar pavojingas, kad inkubacinis periodas kokliušo, nu, reiškia, nuo užsikrėtimo nuo lygos pradžios, jisai gali būti nuo 7 iki 10 dienų, tai yra toks normalus inkubacinis, bet gali būti ir 21 diena. Čia vienas toksai reiškia momentas, kitas, kad žmogus gali sirgti besimptomę formą, kuris užsikrėtė, vaikšto, jis nekosti, nei čiaudo jam, jokių simptomų nėra, bet jisai kalbos metu, sakykime, nu gal jis ten nusičiaudėjo žmogus šiaip, jisai tą, reiškia, kokliušo bakteriją platina. Arba labai lengvi simptomai.
Tiesiog netkreipiamas dėmesys į tai, kad žmogus jau savaitę antrą mėnesį kosti. Tai vėlgi, vat, kokliušas jis ir yra pavojingas tuom, kad negalima surasti to pirminio šaltinio, nuo kurio užsikrėtė, sakykime, šeimos nariai. Bet daugiausiai, kaip rodo ir tyrimai, ir statistinė analizė, kad vaikai šeimose užsikrečia 99% nuo suaugusių asmenų. Vadinasi, jie buvo neskiepyti, užsikrėtė. Taip, neskiepyti, nesirgę ir užsikrėtė nuo vyresnių brolių, sakykime, ir ypatingai tiems vaikams pavojinga, kaip aš minėjau, kūdikiams, kurių dar negalima skiepyti arba jie nepilnai paskiepyti. Ir šiais metais turime, vat, iš tų 355 vaikų tarpe yra 54 vaikai hospitalizuoti. Oho, tai vadinasi vienas, sunkiai. Saka. Taip, jeigu hospitalizacija, tai reiškia klinikiniai simptomai buvo labiau išreikšti, nes kosulys, jeigu kosti suaugę žmogus, taip jis kosti daugiau naktimis ir sloga gali būti, tas kosulys ir praeinantis, ir užėjantis tokiais priepoliais, ko vėliau, jeigu po 2 savaičių žmogus dar kosti, aišku, jis perinė tokį priepolinį kosulį. Suaugę žmogus, taip, tas kosulys gali baigtis, nu, sakykime, ir tam tikro atkosėjimo, ir, o vaikui tai yra labai pavojinga, nes jam ypatingai kūdikiui, nes tie kosulio priepoliai, supraskime, kad vaikas gali, nu, jisai kvėpoja, įkvėpia kosulio priepolius, tas vadinamas reprizas, ir sustoja, gali sustoti kvėpavimo centras. Oho. Tiesiog vaikas gali mirti nuo to, kad jisai, nu, nebegali kvėpti oro. Tai čia todėl labai pavojinga kūdikiam, kaip aš pasikartosiu, vaikam, nes yra buvę atvejai, kaip viena iš komplikacijų, tai yra netgi nuo to kosulio gali lūžti kūdikiam ir šonkoliai. Nes suprantame, kad nu, šonkolio tai yra krūtinės lasta, kuri ištisai yra dirginama, o kosulio priepolis gali tęstis iki minutės. Tai tas kosulio priepolis labai intensyvus ir vaikai gali nebet laikyti, ypač mažesnėje. Taip, tai ir labai intensyvus ir būtent viena iš tokių dar sudėtingesnių komplikacijų, būtent kokliušų, nekreipiant dėmesio, galbūt prakosės praeis, gali baigtis ir plaučių uždegimu, ir smegenų dangalų, ir pačių smegenų uždegimu, ir kaip aš minėjau, ir dusulio didesniais priepolis, ir uždusimu. Ir žodžiu, iš tikrųjų, tai nėra paprasta infekcija, kaip pagalvoja, kartai žmonės sako, nu ir ką čia kokliušas, prakosis ir pasibaigs. Taip negalėtų, nu, kaip sakyti, tėvai globėjai galvoti, kad spręsti, kaip bus. Tai vat, faktai rodo, kad 54 vaikai yra hospitalizuoti. Tai netgi ir suaugusiems reikėtų pagalvoti, jeigu planuoja eiti lankyti neseniai gimusių kūdikio, arba patys planuoja vaikų pasižiūrėti, ar patys yra vakcinuoti, ar nebus kas užnešta bakterija sukėlėja. Taip, tos atsakomybės, ko gero, reikėtų mūsų visuomenė daugiau. Sakykime, nėščios moteris, jos taip pat vat, nuo praėjusių metų, nuo 2023, turi galimybę pasiskiepyti nuo kokliušo. Nemokamai valstybės biudžeto lėšomis. Tai vat vėlgi pagalvojus, jeigu yra šeimoje mažų vaikų, gimusių, kurių negalima skiepti, apskritai vaikai mažiukai iki 3 metų yra imlus visom infekcijom. Už tai ir kalendorius vaikų profilaktinių skiepimo, ypatingai, nu, ta prasme, nukreiptas būtent į tuos vaikų, į to amžiaus vaikus, kad jie būtų paskiepyti nuo įvairių lygų. Tai jeigu suaugę asmenys turi šeimoje nėščių vyresnių asmenų, dabartiniu metu iš to 1/3 susirgusių, iš 355, tai serga suaugę asmenys netgi 80 metų. Oho. Taip, kad ta liga, kaip pasikartosiu, reiškia, jinai suranda asmenį, kuris, žinoma, jisai turi tam tikrų jau, sakykime, imuninės sistemos ypatumų vyresnė asmenys, turi, aišku, ir lėtinių ligų, ir, aišku, tai bakterijai yra lengviau įsiskverbti, o jinai, kur jinai gyvena? Jinai gyvena nosies gleivinė, burnoje ir, aišku, reiškia, kvėpavimo takuose. Ir dar bakterija šita kokliuša, jinai, kai kolonizuoja, būtent gleivinė, jinai išskiria toksiną. Tas toksinas, sakykime, nu kaip nuodas, tai va tas toksinas būtent ir sukelia kvėpavimo takų gleivinės uždegimą. Todėl tas procesas, aišku, tas uždegimas plinta, jis leidžiasi žemyn, tai būna ne tik tai viršutinį kvėpavimo takų, tas kosulio, sakykime, pažeista gleivinė, bet kaip aš minėjau, gali baigtis ir plaučių uždegimą, o kūdikiams, naujagimiams ypatingai pavojinga ir jeigu, sakykime, nėščia moteris, jinai nepasiskiepijo, nesirgo, ir gimdymo metu, jinai, sakykime, kosti, užsikrėtusi kokliušu, rizika labai didžiulė naujagimi ir, aišku,
paties naujagimio sveikatos būklė, kaip ten bus toliau su jo, jeigu jis užsikrės kokliušu. Neseniai ir TV3 žinioms viena mama pasakojo istoriją, kaip sėkmingai, aišku, pateko laiku į ligoninę, bet jos vaikutis buvo kelių mėnesių, nespėjo suskiepyti pagal planą ir pateko į ligoninę ir netgi sakė, tokie priepuoliai buvo, kad vaikas net mėlynuodavo, kai kosėdavo, taip negalėdavo to oro įkvėpti. Tai laimiai, kad laiku pavyko hospitalizuoti. Na, o kalbant apie kokliušo gydymą, tai kai bakterija, tai atrodytų antibiotikai, ar ne, yra tas gydymo būdas? Taip, taip, kadangi tai yra bakterija, gydymas be abejonės antibiotikai, bet vėlgi kiekvienu atveju, jeigu jau, sakykime, vaikas hospitalizuotas, reiškia, buvo klinikiniai parodymai, kad jau ambulatorinis ar namuose gydymas jau nebepadeda ir tada jau ligonė gydytojas įvertinęs vaiko būklę, aišku, skirs ir papildomą gydymą, ne tik tai tą specifinį antibiotikus, bet ir tam tikrus simptominius. O kalbant apie kitas vaikiškas atrodytų ligas, kurias pažįstame seniai, turėjome tikrai iššūkį su tymais, ne taip seniai, ir paaiškėjo, kad visai nemažai ir suaugusių žmonių yra nepaskiepytų nuo tymų, ir buvo sergančių tymais, atrodytų net ir žmonės, kurie net ir neturėjo kontakto su vaikais, bet matyt užsikrėsti ganėtinai paprasta. Ar tymai kaip sukėlėjas yra pavojingas, iki šiol tai yra iššūkis, kaip mes galime vertinti sergamumą šią infekciją? Taip, tymai tai vėlgi yra, negalime tikrai jos priskirti tik vaikų ligų grupiai, nes tymai tai yra ypatingai lakus virusas, čia jau virusas, nebe bakterija, jis yra ypatingai lakus, tai reiškia, kad vienas užsikrėtęs arba sergantis asmuo, kuris galbūt simptomus turi dar netokius stiprius, jisai, sakykime, lankosi kažkokiuose parduotuvėje, ar ten netgi darbas, sakykime, atvyksta, tai vienas tas susirgęs arba užsikrėtęs asmuo gali savo aplinkoje užkrėsti iki 18 asmenų. Oho. O asmenys, tie, kurie nėra skiepyti, nėra sirgę, jie yra imlus, tai yra vienintelė infekcija, tai dar tymų sukelta liga, kurios tas, reiškia, užkrečiamumas, kad užsikrėtė 95%. Jeigu tu nesirgęs, neskiepytas, tavo aplinkoje atsiranda sergantis infekuotas asmuo ir tikrai ta infekcija bus, tu ją pasigausi. Netgi, jeigu tas sergantis užsikrėtęs asmuo lankėsi patalpoje, jo nebėra, jis išėjo iš patalpos, virusas, kurį laiką išsilaiko dar aplinkoje ir kitas asmuo įkvėpęs, tikrai gali užsikrėsti, jeigu jis yra imlus. Oho, ir atrodo, kad tymai kaip infekcija gali būti pavojinga ir suaugusiems žmonėms. Taip, gali būti pavojinga ir suaugiai irgi labai serga taip kaip ir vaikai. Tai šiais metais turime 26 atvejus būtent ir iš jų didžioji dalis, iš 26 tik 8 vaikai. O. Visi kiti serga suaugę ir vėlgi tas pavyzdys, kodėl serga. Todėl, kad vėlgi ta pati statistika, tai yra statistika, ką mes turime iš visos anamnezės susirgusiųjų, kad buvo neskiepyti arba tiesiog nepamena, ar jis buvo skiepytas, sakykime, asmeniu 40 metų ar 50, jis nepamena, ligos atveju taip pat negali pasakyti, kad sirgo, nu, bet jisai susirgo. Tai reiškia, imunitetas nebuvo patvarus, arba jis išblėso, nors po tymų skiepų arba po tymų ligos persirgimo, nes tai yra virusas, tikrai imunitetas yra ilgalaikis visam gyvenimui. Bet vėlgi prisiminkime 2019 metus, kai Lietuvoje buvo tymų protrūkis, sirgo virš 800 asmenų per visus 19 metus. Tai vėlgi, kaip aišku, ta informacija sklido, kad sergamumas didėja, sergančiųjų, suaugusiųjų tarpe, tai suaugusių asmenų, kuriems nebuvo kompensuojama vakcina nuo tymų, pasiskiepėjo 2019 metais, pasiskiepėjo 25 kartus daugiau, negu skiepėdavosi, sakykime, prieš tai, kol nebuvo bėdos, kol nebuvo tymų protrūkio. Tai vėlgi, kaip aš sakau visada, ko gero, nereikia laukti bėdos, bet reikia suprasti, kad į profilaktiką reikia investuoti. Aš pamenu, tuos metus tikrai ėjo žmonės tikrintis antikūnų ir ten sakydavo arba ribinis, arba jau pakankamas kiekis, kas neprisimena ar skiepis. O tai kaip reikėtų elgtis, jeigu žmogus nenori susirgti tymais, vėlgi pasitikrinti antikūnus, ar ne, jeigu nesiskiepė ir nesirgo? Jo, dėl antikūnų tikrinimo, tai čia nuomonės mokslininkų tokios, kad tikrai neverta to daryti. Nes vėlgi su tais antikūnais tai yra stipri imunologijos mokslo šaka ir vėlgi tie mūsų antikūnai ne vien tik tai kraujį plaukioja, ką mes pamatome, paprastai šnekant. Dar yra ląstelinis imunitetas, kurio ištirti neįmanoma, tai yra tam tikros ląstelės, B ir T limfocitai, kurie tiesiog aktyvuojasi, jeigu aš susidūriau gyvenimo eigoje dėl su laukiniu virusu. Bet to ištirti neįmanoma.
Tai jeigu asmo nežino, kad jisai arba jisai žino, nu sunku pasakyti, kokia jo situacija buvo gyvenime anamnezės skiepų ar lygos, tiesiog kreiptis į gydytoją ir įvertinti situaciją, kodėl jis nori skiepytis. Galbūt šeimoje yra vaikų, kurių negalima dar skiepyti, nes vaikai skiepėme pagal kalendorių 15-16 mėnesių pirmą kartą. Antras kartas yra prieš mokyklą, 6-7 metų. Bet jeigu yra šeimoje vaikų dar iki to 15 mėnesių, vyresnių yra, sakykime, sesių brolių, kas yra taip ir atsitikę, jie tiesiog gali parnešti iš ugdymo įstaigos virusą į namus. Tai žodžiu, ir tėvai, kurie ir globėjai, sakykime, kurie nepaskiepti, nes irgi jiems tikrai reikėtų susirūpinti ir pasiskiepti. O jeigu kartais bus taip, kad vaikystėje žmogus buvo skiepytas, nebeprisimena, praėjo 30-40 metų ir dabar jis galvoja, na galbūt galiu užsikrėsti, ar nebus blogai, jeigu dar kartą pasiskiepys po 30 metų? Tikrai nebus blogai, tiesiog vienas kartas suaugęs asmuo gali pasiskiepyti, jeigu jis nežino. Ir paprastai tokia yra dėl visų skiepų. Jeigu asmuo nežino, negali įvardinti, kad jis sirgo, kad jisai buvo skiepytas, nėra jokio įrašo niekur, tiesiog vat jis atėjo, kokį mes įmatome, tokiu atveju mes vertinome visas to žmogaus sveikatos aplinkybės, sakykime, moteris ten ar neštumą neplanuoja, ar ten vyras vėl kokio ten amžiaus yra, ir kokios lygos lėtinės, ar persirgtos, dabartinės sveikatos būklė, ir tokiu būdu pasiskiepyti vieną kartą, tikrai imuninė sistema, jeigu jinai ir buvo, sakykime, jau tos antikūnus turėjo, tas skiepas tik suaktyvins, jis tikrai nesusargdins žmogaus, jis tiesiog duos ženklą imuniniai sistemai, o imuninė sistema tai nėra kažkoks tai vienas organas, kuris, kaip sakant, gali būti pastiprintas, ar ten kažkokia visas mūsų organizmas, įvairios sistemas, tai yra imuninė sistema. Ir jinai bus aktyvinta, ir jinai pradės gaminti antikūnus. Pagamins antikūnus ir žmogus tikrai bus, kaip sakyt, turės imunitetą, nes tai yra virusas, o prieš virusą yra vakcinos, kurios yra gyvos susilpnintos. Ir jos veikia iš tikrųjų ilgai ir be jokių problemų jis galės tada dalyvauti visose. Visokioje aplinkoje, bet kokioje. Tai ką girdžiu, kad baimintis tikrai nėra reikalo, jeigu neprisimena ir nesirgo, tai ir praėjo nemažai laiko, Taip. Tai galima tą skiepą net ir pakartoti, čia tikrai kažkokios didelės žalos netiks ir busim saugesnė. O kai mes kalbame apie rudens laiką, tikrai žinome, kad tų visokių infekcijų bus daugiau, visi laiko praleisime daugiau uždarose patalpose, ar yra kitų, atrodytų, tokių vaikiškų infekcijų, kurios tikrai gali baigtis ganėtinai nemaloniai. Na, yra čia įvairių pavyzdžių, tie patys vėjaraupiai. Mes žinom, ar ne, siūloma paskiepyti vaikus, bet ne visi tai daro. Kai kurie sako, daro net vėjaraupių vakarėlius, reikia čia persirgti. Gal yra tokių dalykų, į ką reikėtų atkreipti dėmesį ir ką jūs primiktinai rekomenduotumėt netikrai pasiskiepyti? Taip, aš tikrai prieš mokslo metus, nes tai vis dėlto tai yra uždaro erdvių būdų. Didesnis laiko praleidimas ir uždarose patalpose. Taip. Ar tai ugdymo procesas, ar tai darbo vieta, jeigu nenuotolinis darbas, tai tikrai reikėtų tėvams, globėjams kreiptis, eina sveikatos patikrinimas dabar būtent pažymos, tiesiog paprašyti, galbūt patys tėvai kiti yra labai iš tikrųjų tokie atsakingi, turi tos skiepus visus atliktus, gal kažko trūksta, įsivertinti ir pasidaryti tos skiepus. Kalbant apie vėjaraupius, sakykime, jie nėra kompensuojami valstybės, bet tikrai ne vienas tėvas rūpinasi ir paskiepia vaikus. Nes vėlgi vėjaraupiai tai yra virusinė infekcija, taip pat labai laki. Labai laki infekcija ir kartais, aišku, tie ir vakarėliai, tėvai kartais sprendžia, kad galbūt mano vaikas prasirgs, bus vienas spogas, bus gerai. Būna labai rimtų komplikacijų ir patimų po vėjaraupių lygos. Ypatingai būna tokių, sakyčiau, bėrimų, labai sudėtingų, viso kūno dangos būna ir niežėjimas, ir tos pūslės, žodžiu, jos susilieja, netgi iki odos persodinimo vaikam. Aha. Tokiu atveju yra buvę. Tiesiog apie tai matomai mažai kalbama, bet tikrai nereikėtų pamiršti, kad virusas vėjaraupių yra lakus, jeigu neskiepytas ir nesirgęs, tikrai rizika patekus į kolektyvą yra didžiulė. Kodėl? Būtent tos uždaros patalpos, uždaros erdvės buvimas, vienas dalykas, būname ilgiau uždaroje patalpoje, nepaslaptis, kad higieniniai įgūdžiai, asmens higieniniai įgūdžiai tikrai, apkalbant apie vaikus, tai nenuostabu, kad ne viskas ten dar išlavinta, bet sakykime, pačios patalpos ir vėdinimas ir drėgnas valymas, tikrai ne visada matomai kažkaip tai taip tas pavyksta teisingai padaryti, kas būtų iš tikrųjų
tai būtų didžiulis prisiminimas kiekvienai ugdymo įstaigai, kad vis dėlto vaikai atėjo į uždaras patalpas ir bet kokia infekcija oro lašeliniu keliu plisti, mes patys sudarome jiems palankias sąlygas. Na, kalbant apie vėjaraupius, kiek tenka girdėti ir iš gydytojo, net ir suaugusiems žmonėms vėjaraupiai persirgti vaikystėje, vėliau suaugusiame amžiuje gali išlysti juostinę pūslelinę, jeigu nusilpsta organizmas ar blogai pasijaučia, tai atrodo, tai nėra toks visiškai nekaltas vaikiškas susirgimas, ar ne? Taip, tikrai, va, tie vėjaraupiai turi tokią prastą savybę, nes jie, reiškia, lieka būtent žmogaus organizmo tose nerviniuose ganglijose ir jie pasireiškia juostinė pūslelinė to bėrimo, tarp šonkaulinių bėrimo. Jis yra labai skausmingas, labai nemalonus, aišku, yra skiepai, būtent nuo juostinės pūslelinės. Bet čia kalba eina tik apie suaugusius asmenis. Tai jeigu jau asmo žino, kad jis prasirgo vėjaraupiais, taip jis antrą kartą nesirgs. Tikrai nesirgs. Jeigu jis pasiskiepijo, reikia skiepų 2 kartų, vėl jisai gyvenime, tik visam gyvenimui tikrai bus apsaugotas. Bet norint nesirgti, turėti pasekmes ir juostinės pūslelinės, tikrai nelaukime ligos. Kalbant apie suaugusius. Nes vėjaraupiai serga ir suaugę asmenys. Čia vėlgi nėra tik vaikiška liga. Ir sunkiai atrodo. Ir sunkiai serga. Taip, kuo vyresnis asmo, ypatingai būna tokie atvejai, sakyčiau, šeimos tai vadinami. Nu, nesakyčiau, kad protrūkis, bet šeimos atvejai, kai vaikai parsineša iš kolektyvo vėjaraupių virusą. Aišku, jie praserga galbūt ir lengviau kiti, bet tėvai ir ypatingai, jeigu yra vyresnio amžiaus žmonių, tai jiems tas virusas tada jau tikrai nepasirodo mažai ta liga ir tikrai netgi iki hospitalizacijos būna atveju suaugusios menų. Tenka girdėti, kad tie bėrimai būna nebūtinai ant odos, net ir gleivinėse būna bėrimai, ar ten vidaus organų tenka. Taip. Na, čia sudėtingi atvejai, komplikacijos turbūt. Jo, bet šiaip ir sakyčiau, ne visai sudėtingų komplikacijų atvejais, apskritai vėjaraupiai, jie turi tokią savybę, sakykime, kitas bėrimas, kitos lygos, jisai kažkaip tai prasideda, sakykime, vienaip ar kitaip, ar nuo galvos baigėsi ten, bet jis prasideda ir išeina per kojas, kaip mes sakome. Vėjaraupiai, jie turi tokią savybę, kad vienas spuogas atsirado, kitas šalia susiliejo, nu ir kaip ir turėtų pasibaigti. Ir jis pradeda džiūti, bet tada atsiranda kitas spuogas. Nėra, kad visas kūnas, arba ten, sakykime, nuo kažko jis, aišku, prasideda, bet kad jie būtų vienu metu išbėrę, vienu metu visi spuogeliai nudžiuvo ir viskas gerai. To nėra. Kitas, reiškia, toks iš tikrųjų skausmingas yra dalykas, tai beriama ir gleivinė, ne tik oda. Reiškia ir burnos gleivinė, ir lyties organų gleivinė. Tai reikia suprasti vaiką, kad ir suaugusį asmenį, kad valgymo, rijimo procesas ir, sakykime, kitos fiziologinės funkcijos šalinimo, tai yra praktiškai labai skausmingi procesai. Aha. Ir vėlgi, kaip aš pasikartosiu, tie spogeliai, jie neatsiranda per 1-2 dienas, jie tiesiog atslenka palaipsniui ir žmogus bus tol užkrečiamas, kol tie spogeliai nauji vis atsiras. Tas, kuris sužiūvęs, jau viskas šašas užsidėjęs, jis jau nebe pavojingas, bet kadangi niekas negali žinoti, kaip bus rytoj, gal dar kažkoks naujas tas yra, taip ir būna, tai vat žmogus tol yra užkrečiamas, jis tol platina virusą. Ir kiek jisai bus užkrečiamas, tai čia nuo imuniteto priklauso, jau kaip čia taip, pavyks. Ir nuo imuniteto, ir nuo žmogaus amžiaus priklauso, aišku, ir nuo to lygos sunkumo, kokį viruso kiekį gavo, čia labai daug yra tokių dedamųjų, nuo ko ta liga vienai par kitaip būna sunkesnė ar lengvesnė. Na ir kalbant prieš rudenį, visą laiką yra baisioji meningokoko infekcija, kurios Lietuvoje atrodytų, nežinau, jeigu aš klystu, jūs pataisykite, prašau mane, atrodytų ne tiek jau ir daug tų atvejų, nes ir skiepai jau yra kompensuojami, nežinau tik tai kaip su skiepų apimtimis, ar žmonės aktyviau skiepiasi, ar meningokokas vis dar yra iššūkis, ar iš tiesų mes matome problemą, kad žmonės nesiskiepia, neskiepia vaikų, nors ir nebereikia jau mokėti palyginti didelių sumų. Taip, tas toksai skiepėjimosi bumas, kol dar nebuvo, sakykime, valstybės finansuojama meningokoko B prieš meningokoko B infekciją. Tai tikrai buvo labai daug tėvų peticijų, prašymų, kad reikia įvesti kalendorių, biudžetas buvo rastas. Ir dabartiniu metu, kiekvienais metais, mes matome po kokį procentą, po 0,5% skiepimo apimčių mažėjimą. Tai vėlgi tie, nu, toks noras, kaip aš sakau, tada tikrai buvo nesusiję tarpusavė, bet vienu metu mirė 2 vaikai nuo meningokokinės B infekcijos. Tas iš tikrųjų iššaukė tokį didžiulį rezonansą tikrai. Bet dabartiniu metu taip registruojame meningokokinės infekcijos atvejį kiekvienais metais ir vaikų ir suaugusių tarpe, daugiau vaikų. Tai vėlgi, kadangi lieka, sakykime, 80% paskiepimo vaikų nuo meningokokinės B infekcijos, tai supraskime, kad 20, nu gal negalima skiepti 0,5%, tai vis tiek didžioji dalis vėl neskaičiuojama tūkstančiais. O čia vėlgi yra naujagimiai, tai yra kūdikiai, kuriems
ir meningokoko B infekcija, ir kaip ir bet kurios kitos infekcijos, yra pačios pavojingiausios. O kalbant apie suaugusius, gali ir suaugęs susirgti meningokoku? Taip, gali susirgti ir suaugęs, bet tai yra retesni atvejai, nes meningokokinė B infekcija, vadinama ta tokia invazinė infekcija, kuri gali papulti, sakykime, į kraują. Tai yra invazija į kraują ir sukelti ir kraujo užkrėtimą. Ir reiškia, bet suaugę asmenys, ką jie turi? Jie turi tą galimybę nešioti nosiaryklę, nesirgti, bet nešioti šitą sukėlėją. Ir jisai nešiodamas, jis simptomų neturi, jis jokių ten, kaip sakant, požymių nejaučia, bet jisai bendraudamas, sakykime, savo šeimoje, su vaikais, su artimaisiais, aišku, jis tą meningokoką B, jisai paplatina kalbos, čiaudulio metu, kosulio metu. Tokiu būdu ir užsikrečia artimieji. Bet didžioji dalis taip serga vaikų ir skiepijimai, kaip aš sakiau, iš tikrųjų nėra pakankami, tikrai nėra pakankami, nes vakcina yra, bet to noro kartais tėvams globėjams pritrūksta. Dar mūsų laikas artėja į pabaigą. Galbūt yra ir daugiau ligų, nuo kurių vis tik tai reikėtų pasiskiepti, reikėtų paskiepyti vaikus, kurių turbūt neaptarėm. Jų turbūt yra labai daug, bet gal jūs galėtumėt bent trumpai paminėti, ką tikrai verta žmonėms pagalvoti, kad tos vaikiškos infekcijos tikrai nevaikiškos ir skiepas galėtų būti gera dovana mokslo metų pradžioje. Taip, tikrai reikėtų pagalvoti ir apie tą patį pneumokokinę infekciją. Pneumokokinė infekcija taip pat skiepiami kūdikiai, vaikai ir rizikos grupiai priklausantis asmenys. Nemokama, ar ne? Yra. Taip, nemokama, bet vėlgi grįžtant prie tų pačių norų, prie tų pačių skiepimo apimčių, jas vėlgi nėra tokios, kokios norėtųsi, kad būtų. Taip pat artėja gripo sezonas. Artėja gripo sezonas ir šiais metais bus galima paskiepyti vaikus nemokamai iki 7 metų gripo vakcina, ko iki šiol nebuvo. Tai vėlgi tikrai reikėtų žinoti, kad ta galimybė yra. Taip pat yra žmogaus papilomos viruso infekcija. Tai yra mergaitės ir berniukai 11 metų, jie tą galimybę turi pasiskiepti nemokamai. Vėl aš manau, kad reikėtų nepamiršti ne tik tai oro lašelinių kelių plintančių infekcijų, bet yra ir kitos infekcijos, kaip aš paminėjau, žmogaus papilomos viruso infekcija, kad priklauso nemokamai taip pat pagal vaikų profilaktinių skiepimų kalendorių ir šitas skiepas. Ir turbūt dar visi kiti tokie kaip stabligė, tai jau čia... Tai čia savaime jau, taip sakant, taip difterija, stabligė, poliomielitas, yra hemofilus influenza, bet čia vaikai kūdikiai yra skiepijami būtent vadinama 5-valentė vakcina, į kurios sudėtį ir įeina būtent nuo tų 5 infekcijų. Tai yra koklišas, difterija, stabligė, poliomielitas ir hemofilus influenza, kuri taip pat duoda įvairiausius lygos, nu, tokius klinikinius, labai nemalonios lygas. Tai ačiū Jums labai už skirtą laiką. Noriu tiesiog palinkėjimo paprašyti mokslo metų pradžioje, kadangi jau mūsų laikas artėja į pabaigą, ką Jūs galėtumėte patarti mūsų žiūrovams, klausytojams ir skaitytojams, kurie mato šią laidą, artėjant rudenį, kalbant apie skiepus. Taip, tikrai norėtųsi į tėvelius ir globėjus kreiptis, kad nepamirškime profilaktikos. Mylėkime savo vaikus ir nepasielkime kartais taip neatsakingai, kaip pasielgėme. Paskiepykime, investuokime į skiepus ir tikrai būsime visa šeima, būsime sveiki ir laimingi. Ačiū Jums labai. Ačiū sveikatos DNR žiūrovai. Likite sveiki, būtinai pasiskiepykite ir paklauskite šeimos gydytojo, kokių infekcijų dar Jums rekomenduotų skiepų. Ačiū Jums labai ir iki susitikimų kitais kartais. Ate.